Na ir sužaidžiama čia su Sergejumi Ševčiuku, šiek tiek pramiega šiauliečiai. Sergejus Ševčiukas, jo galimybės jau kas ne kas, o šiauliečiai žino puikiausiai ir geras šansas Gaurilovų perimto kamuolio, bet dabar labai arti geros kontratakos Trako ekipa. Dešiniajame krašte yra Česnauskis, pasirinkamas variantas Sergejui Ševčiukui. Šios smūgis idealus išėjimas į greitą kontrataką ir Sergejus Ševčiukas baudžia savo buvusią komandą 2-0. Trakai, na, tiesiog pademonstruoja tai, kas yra vadinama žodžiu kontroataka. Dar kartą perimtas kamuolys, dabar aišku šiauliečiams reikėtų nesubirėti, na sunku, o čia Sergejus Ševčiukas ir Valskis. Paglosto jis vartų konstrukciją, Povilas Valinčius, atrodo, jis gelbėja šį kartą komandą kartu su, na, kaip sakoma, Virpstas yra vartininko draugas, tai šį kartą tas draugas pagelbėja Povilui Valinčiui. Paaiškinama, kodėl taip manoma, tai šiandieną galiu pasakyti, kad pakankamai sėkminga diena buvo futbolo TV komandai. Išlaikė ir Sūduva iškovodama pergalę ir na, čempionato tas finišas žada būti tikrai įdomus. Sergejus Ševčiukas pražanga prieš jį, aišku, tai ne baudos aikštelėje veiksmas vyko. Geltona kortelė dabar rodoma, na, reikėtų žiūrėti kam, jeigu nekristų Džebrailovui. Taip, turbūt Mohamedui Džebrailovui rodoma geltona kortelė. Retai turbūt apskritai muša, aišku, vidurio gynėjai dublius pelno. Darė čia Sergejus Ševčiukas, jo bandymas, Giedrius Kvedaras kamuolį gaudo. Taigi Trakams lieka tas pats Utenis, po to du kartus, na, po to namuose buvo žaidžiama su Klaipėdos Granito. Buvo keitimas, aišku, dar kažkiek tai laiko bus pridėta, bet atakoje šiuo atveju yra Trakai. Ševčiukas uždirba kampinį, na ir be jokios abejonės tai yra viskas. Tai pateikti apeliaciją, ta apeliacija buvo pateikta, tas, sakykime, pašalinimas buvo sustabdytas ir dėl to būtent Granitas yra čia, o čia atrodo, na, žiūrime, Petraška atrodo ne 11 metrų baudinys, atrodo tiesiog ant linijos bus pastatytas kamuolys, pražanga be jokios abejonės, tačiau, na, reikia žiūrėti pakartojimą, žiūrime jį kartu. Sunku pasakyti, na, tiek atstovaujant Trako ekipai, tiek ir atstovaujant ekrano, taip pat čia komanda yra pelnis, čia geltono kortelė tai tikrai, o vėlgi dabar klausimas 11 metrų baudinys ar ne, turbūt, kad vėlgi bus kamuolys statomas ant pat linijos. Dmitrijus Šiškinas be jokios abejonės dėl geltonos kortelės netgi nesiginčiojo. Mes žiūrime dar kartą pakartojimą. Na, šį kartą taip, šį kartą be jokios abejonės, kad įvartį ir, na, tai neveikia. O čia gali suveikti Trakų puolimas ir Sergejus Ševčiukas. 1-0, Trakai bent jau, na, jeigu ir praleis du kartus, pratesimą bent jau minimum turi. Sergejus Ševčiukas, puiki proga sukurta jam ir gražiai siūstas kamuolys į artimą į vartų kampą. Dar kartą žiūrime pakartojimą. Aleksandras Byčianokas, asistentas. Andrius Jokšas. Čia jo žmogus, čia jo zona. Prašo pakeisti pusę Valdas Urbanas ir čia pajungia Sergejus Ševčiuką. O čia be jokios abejonės pražanga Jokšui, na, net ir pats. Ir vėl greitesni, staigesni ir tikslesni yra Trakų ekipos futbolininkai, o čia Ševčiukas, na, kol kas murdo, jis ten Jokšė, bet po perdavimo metas Šilienas drąsiai po dar vienos panašios, netgi ir negrubės pražangos, pradėti geltonų kartelį Jokšui Ševčiukas. Labai gražiai žaidžia Ševčiukas ir jo įvartį, štai taip debituoja jis Trakų ekipoje 5-1 ir Atlantas daužamas, na, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, bet šiandieną Atlantas netrodo kaip komanda žaidinti dėl medalių. O dabar dar du keitimai neįvyksta. Tada 13 minutė Maksimas rezultatą išlygino, Nerijus Valskis iš karto